Mūsų laidos draugas pirtininkas Antanas Diržys pasidalins savo patirtimi, kaip pirtyje galima sumažinti nugaros skausmus. Jeigu, sakykim, jum nugaras skauda, jūs galite pasidaryti tokią kaip akmenų terapiją. Tos akmenukus reikėtų susirinkti gal prie jūros, gal prie vandenės kažkokiam, bet tokie, kad nebūtų labai didelė, kaip matote, tie yra plokštus. Jos palaikykim lauke, pakraukim energiją ir pašildė iki tokio, kad galima būtų, jie būtų šilti, bet nedirgintų, nedegintų kūno. Ir kai, sakykime, relaksuojam pirtyje ar dar kažkur tai, mes būtinai jos dedam ant stuburo. Ir taip mes turim akmenų terapiją. Nereikia eiti į jokius centrus, nereikia kažkur tai gaišt laiko, mes galim pas save pirtyje ar tai namuose pasidaryti tą akmenų terapiją.